sakau, sveiki gyvi, žydrųjų ekranų žiūrovai, odinių ir neodinių sofų trinėjai. Šiandien su jumis Vitalis iš 1000 km dviračių. Jūs žiūrite būtent jo dabar YouTube kanalą. Ir šiandien yra lapkričio kažkelinta, kaip sako Evaldas. Galimai kokia 8, tarp 8 ir 10 pasiklydom datose. Mes vakar su Evaldu truputėlį pavakarojom. Evaldai, pasveikink. Sveiki. Bet šiandien jaučiamės puikiai. Ir ta proga, kadangi yra 5 laipsniai šilumėlės, nusprendėm rašyti tiesiog eilinės treniruotės video. O eilinė treniruotė bus 80 kilometriukų. Tai va, apsirengiam šiltai, žieminiai rubeliai, žieminės kelnės, ambačiai, žieminis dviratis, tiksliau tas pats kaip visą laiką. Evaldas irgi su graveliuku. Žieminės padangas, stikliotas. Meluoja, aišku. Tai ką, varom dabar sutiksim pirmą žmogų, kuris prisijungs čia visai netoli. Ir nuo katedros galimai prisijungs dar truputėlį žmonių. Ir mes visiškai ramiai ant Z1, Z2 treniruotumą, Z3, Z4. Jo. Pabandysime nuvažiuoti tos ramius 80 km. Taigi, viskas paruošta. Tikiuosi bus labai geras ir turiningas video ir galėsit paspausti like. Vėliau subscribe, pasidalinti su draugais. Galit, perversti per kontribį patabum visus savo pinigus. Ir bus žiauriai gerai. Čiau. Liuka, kistas. Ką veiki savo gyvenime? Bet kiek kilometrų šiemet rinkas? 13 tūkstančių. 13 tūkstančių? Taip. Čia iš viso per visą laiką ar šiemet? Šiemet. Šiemet 13 tūkstančių. Kiek tu Evaldai? Nesakysim, dabar jau gėda, nėra. Mums dabar gėda, tai ramiai. Viskas varom prie katedros. Tai ką, vat Evaldas nemoka tokio dalyko peršok, nes vieną kartą jau padangą susivarė. Mes jam parodysim. Nemoku, bet dabar jau bijau. Ir kaip matom, ilgai neužtruko. Gražus takelis. Tik nieko nesimato, nes lapai. Ačiū. Ačiū. Dėkui. Kadangi mūsų kanalė nieks nemeluoja, ne taip kaip Seime, tai noriu pasakyti, kad šiandien po vakarykščių kelių taurių vyno mano širdis aukštumose. Taigi parašykite komentaruose, kaip jūs reaguojat į taurelę vyno ar kažkokio kito gėrimo kitą dieną mindami ir esat pastebėję širdies ritmų pokyčius. Man tai plius kokie 15, būna net ir 20 bpm pirmą valandą pusantros. Sveiki, banditai. Labai malonu. Sveiki. Sveikas. Labas. Tai jie gyvena, suprantėjau. Sveikas, reikia 100 metų. Sveikas. Sveikas. Dėl tavęs galiu. Ir dabar mes spalvinam šitą mėlinai. Ir visi čia važiuos. Jo. Labas, Elė. Kaip laikais? Kaip tavo sezonas? Į pabaigą. Į pabaigą. Kur tavo vyras? Leido tave? Dirba? Ant dviračio taupo? Dirbauja. Šeštadienį. Šaunuolis. Taip, žinom, kad kitaip žmonės nesusirinks, jeigu sugalvosi pas paprastą raidosiką. MTB įpratęs. Pradėjau raidą. Opa! Aik tu per galvą, ne? Bet. Man čia telpa, va. Pirmą kartą pamečiau gertuvę. Geras žmogau, ačiū. Romas, ačiū. Romas su kol iškrito. Dėl vandens būčiau nestojęs. Taip, įvykta 19 km. Kol kas turėjom tokį sunkų segmentą. Pavaikščiot reikėjo, trasą piešėm iš Valdemaras, matyt, kažkaip tiesiog susipaišė stravoj, nepatikrinta, tai yra vietų, kur tokia sunkiau praeinamas, bet visumo viskas ok. Važiuojam toliau. Taip, kokią grupę gražią turim. Sunku minti, sunku. Bet laisva ranka mažina bėgius. Sveikinkit. Labai diena.
sveiki. Rytis, šefas rajono. Rajono šefas, jo leidimu čia važiuojam. Valdemarai. Kas? Per sunku? Iškirpsim, nevergiu. Sugalvosi, sakyk. Neprisimu. Nu, leidimas duotas? Duotas, važiuojam. Viskas gerai, ačiū. Taip, įveikta pas mus 28 km. Turim technical. Kas rytį buvo nutikę? Kas ramam atsitiko? Užstrigo. Grandinė nukryto ir užstrigo. Nu, gal per daug vatų tu duodėjau? Per daug vatų, bet dabar biškiam tai prasisuko ir viskas. Ir jau nebe tavo rajonas? Ir nebe mano rajonas, matai, išvažiuoju iš rajono ir viskas iš karto. Tark žodį. Žodį? Kaip tavo šiandien sveikatėlė? Zavienas, visiškas. Kiek vakar vyno taurį išgeriai? Mes čia pagal tai matuojam. Plačiai visuomenį neatskleisiu. Na, ne be alkoholinė, aišku. Sportininkai negeria. Teisingai, teisybė. Aš norėjau, žinai, kad, nu, kaip sakyt, pasimestum, bet... Alkoholio nevartokit. Einam geriau. Kas yra gertuvai, negu parodinam. Ne ta prosojus. Ne šitą, mano. Nežinau, baisu man. Aš žinau, kas tikrai, aš mačiau, kas tikrai vakar grįžo vakare. Gatavas, aš sekiau. Limonado prigėrės. Limonado, ne? Nu kaip tau šiandien sveikatą? Super, labai gerai. Viskas gerai? Žiūrėk va. Šimtas, ko prie jau buvo 85 pulsas, o dabar jau 120 kalą. Susijaudinau. Kaip ir varžybas. Matas, kad meluoji tau, melo detektorius suveikia, žinai. Aš galiu pasakyti, nėra labai lengva. Pučiam daug, smarkiai. Valdemaras prieki tik toje tempą. Galiu laikyti kamerą tik tais važiuojant asfalto. Grupė štai tokia. Esam pasipikti negiliai, turėjo būti gravelis, o kelias išasfaltuotas, tai nusprendėm, kad kalti konservatoriai, kurie buvo valdžioj, tai dabar Skvernelis atitaisys ir turbūt viską išgreideriuos. Tai privaržiavom gėdą, ką rytai galvoja Pavilnio bendruomenė apie tai. Na jo, čia baisu. Baisi. Bet tai vidury kelia, čia kosmosas. Tokia atveju vitali daug blogiausiai. A. Kad žmonės skelbėsi, mes išvalysim, sutvarkysim. A, ekstusa. Ir visi naiviai patikė. Žiūrėk, o čia, pavyzdžiui, yra tulikas. Reiktų paimti šūdą mėginį. Taip, dana. Ir nustatyti. Bet kas, kuris iš jūsų ryšis kišt ranką? Nežinau, bet čia žiaurų. Čia yra žiaurų. Ta prasme. Bet čia matosi žiek namas palei euro remontą toks biškiai. Labai baisu. Ta prasme, tragedija. Ta prasme. Ir jie nežino, kur tu šiandien nuvažiuoji. Taip, nuvažiuota pas mus 55 km nuo namų. Artėjom jau link katedros, bus ten finišas. Viskas ok. Trasa nebloga, rekomenduoju, pasidalinsim. Komentaras į Stravos nuorodę. O gal kas minamas faltas, tai galima palaikyti ir kamerą rankoj. Va, hebrytė prieki čia. Iš galo ten. Viskas šiki piki. Tokia gražesnė ir techniškesnė mečikė. Gerai būt nepasidys ten lapučių. Ilgas nusileidimas, tai jau čia ilgai kilsim pabar. Oh.
Martynas jūs informuos, kiek turim laipsnių? 3 laipsnius. 2,8, sakai. Labai tiksliai rodo tavo garminus. Galiu žiūrėti dviratininkai, va, keliais važinėja. Nesąmonė visiška. Va, pilno šalygatvių. Prakeikti. Du laipsniukai. Duoda, žinot. Va, žiūrėkit, ant 40. Panikė varo. Ai. Taigi, kiek simboliškas mūsų raidas prie 2,5 laipsnių šilumos baigėsi. Artėjom prie Vingio parko galo. Ir čia stosim su kebra atsisveikinti, kas suks į dešinę, kas į kairę. Buvo nuostabu, trasa gera, pasidalinsiu, kaip ir sakiau, galit prasukti. Dar ne riba, sezono dar neuždarom. Sezoną uždarysim maždaug gruodžio kokia 30. Ir sausio pirmą vėl atidarysim. Ką, vyručiai, kaip nuotaikos, ar viskas gerai? Šalta, kad užtam. Bet aš patenkinęs. Nebuvo tau per lėtai su mumis užduoti? Jo, jo, jo. Čia tokia buvo įžanga visą, vėlgi. Evel, nebuvo per lėtai su mumis užduoti? Iš kur lėtau ką? Ryte? Man kokio 3,5 aš truko, tik įvartu. Tau, gerai buvo? Man gerai, aš tik zauti vienas nemačiau niekada. Neturiu komentarą. Socialdemokratės. Socialdemokratų paklaus, kur Blinkevičiūtė. Kaip tau? Gerai. Kalniuko truko. Truko kalniuko, ne? Aš tam tave, kai visą laik biški turi būti sunkiau, nes tu kitaip nedadėsi ir netitruksi, ne? Reikia nevinioti žodžių į vatą ir pasakyti paprastai. Silpniems per greitai, stipriems per lietai. Jūs? Oi, labai gerai buvo. Labai gerai buvo, ne? Sakė, kažkaip kitai man atrodo. Tam? Jums Romo. Labą dieną, tai lapkričio 10 diena, sekmadienis, maždaug 2-3 laipsniai lauke. Ir pagalvojau, kad sujungsim 2 serijas į vieną, vakar tai pasivažinėjom. Trumpai viskas buvo gerai, bet šiandien sakom, reik dar išlyst. Šiandien važiuosim tik su Valdemaru dviese, pasiėmiau plentinį dviratį. Ir važiuosim mes ramiai kokie 5-6 km, bet šiandien mieste vyksta CX čempionatas. Žirmūnuose, tai mes ten praleksim, pasižiūrėsim, kaip hebrai sekasi per smėlius ten daužyt. Įdomės tokias varžybėlės, tai gal kažkiek ir parodysim. Na, dabar varau primint daugą tiltą mūsų standartinė vieta susitikti su Valdemaru. Ir ten spręsim, kur ir kaip važiuojam. Bet šiandien jau tikiuosi tikrai ramiai. Kažkiek prasukam ir grįžta, oras tik nuostabus ir neišeina kol kas nevažiuoti, kad tipo, ai, ant staklio, dar kažkaip. Šaltis, tai čia nieko svarbu, nėra vėjo ir nelyja, taigi nuotaika puiki. Vakar vyno taurių nei kiek negerim, taigi šiandien šis viskas labai nuostabiai. Ir nes vakar širdis buvo plus 20 bpm nuo normalios, dėl to vyno taurelių. Ir... Tai va, šiandien jaučiamės puikiai, pradedam savo važiavimą. Antra diena. Sveiki, sveiki. O. Antra diena, labu diena. Susveikinkite su publika. Kaip po vakar, gyvas? Po vakar, kaip po vestuvių pirmos dienos panašiai. Nei labai gyvas. Nei labai miręs. Buvo, bet pastavę mačiau, ne vis laik buvo zavienas. Zavienas, nu, šiaip pagal širdį tai nebuvo zavienas, nes šaltoka, bet pagal vatos tai buvo zavienas. Pagal vatos tai zanulis, pagal vasarą ypatingai. Gerai, tai ką šiandien, koks maršrutas? Šiandien reikia daryti recovery po zavienas. Tai šiandien mes su Valdemaru prasuksim truputėlį plentų ir mūsų tikslas tavim šiandien važiuoti į CX-ą, pasižiūrėti, kaip ten jie važiuoja. O, labai gera mintis. 13.30. Lietuvos čempionatas? Lietuvos čempionatas. Gal nufilmuosim, galim parodysim, kaip rimti vyrai važiuoja žiemą varžybose ir kaip nerimti juos filmuoja. Kartais reik pažiūrėti ir rimtus vyrus. Ne tik toks kaip mes. Na davai, neištinkit, toj bus reportažas. Kaip sakė, sustinkam po 2 sekundžių. Taip, privažiuojam Žirmūnus, kad čia uždaryta traselė, o, net pravažiuoti nelabai yra kur. Čia ir vyks varžybėlės, kurias mes vėliau pafilmuosim, o dabar mes su Valdemaru varom dar truputį kokį 30 km nuvažiuosim, nes turim dar valandą viso šito gėrio, kol prasidės čia, kol kas vyksta apšilimas.
tai ką, įveikėm 45 km nuo namų grubiai su Valdemaru ir dabar atvarėm į Valakampius. Čia toks yra ratukas, dviratininkų rojus vadinamas, kaip Ispanijoje. Čia kultūra tikrai gan aukšta ir tikrai fainai pavažinėti. Va. Taigi apsukam čia vieną ratą ir varom pasižiūrėti, gal spėsim į startą CX varžybų. Rimtų vyrų startą. Rimtų vyrų startą. Mes tai ką, šiaip rodo kompiuteris 0 laipsnių, bet vėjo nėra, tai kaip ir viskas normaliai. Biški šalta, biški šilta. O kas važiuojam? Okay. Sveiki, Jonai. Nu kaip, nedalyvausi šiandien? Ne. Pažiūrėta, ne? Man per, jo, pažiūrėta. Gerai. Štai čia jos bus. Kuom įdomios šitos varžybos? Tuom, kad eismas vyksta ratu ir vieną valandą. Taigi pastoviai galim pažiūrėti tos pačius sportininkus, jie čia vyks turbūt kokius 10 ratų. Aš ne profas, nežinau, gal čia bus 7 ar 12 ratų. Bet manom, kad turėtų būti įdomu, mes čia paskandosim, pareiksim, bėgsim kaip Tour de France, paskui juos ir ten trukdysim visaip ten su vėliavom į galvą skyšim. Neapsirengiam, tik kaip velnės tas bėgioja. Tik tai tikimės, kad jie čia greit važiuos, kad ir mum nuo to bus šilta, tarsi, nes prie nulio stovėti nėra labai šilta. Na bet, iš tikrųjų, kadangi serija tokia sugadinta, tiek vakar, tiek šiandien nelabai, kad turėjom įdomaus įrašyti, tai kažkaip reikėtų pataisyti. O kaip žmonėm pataisyti seriją? Bairiukų. Medinių bairiukų. Reikia kažką tokio, žinai. Nu, parodyt. Paprasta. Na, davai. Tai, žodžiu, tokia gyvenimiška istorija, kaip ir labai gyvenimiška. Turėjo žmogų šunį, vat, šunį žmogus turėjo. Ir taip nutiko, kad šuo numirė. Numirė šuo. Nežinau kaip, bet numirė. Žmogus, kadangi šunį labai mylėjo, nuėjo pas vietinį kunigėlį ir sako, vat, ponas kunigėlį, gal jūs galėtumėt palaidoti mano šunį kaip žmogų, vat, bažnyčiai, su procesija, su visais reikalais. Kunigas sako, nu, kažkaip ponas, nežinau, šūnį bažnyčiai laidot, nu, negražu, nepagarba dievui, viešpačiui nepagarba, gal jūs nueikit pas veterinarą kokį nors, jisai jums padarys, ten gal kažkaip procesija, viskas bus gerai, viskas čia, žinot, nu, ne šūniui vieta bažnyčiai, sako. Žmogus nusivyręs ir pagalvojo, sako, kunigėlė, o jeigu, vat, aš bažnyčiai 10 000 eurų paukočiau, o tai ko nesakėt, kad šuo buvo katalikas? Olio, dadėk, iki galo. Reifuoti. Biškai nekarsta. Prie laipsniuko čia. O, viskas, startas. Tu atvarys. Atsuk. Važiuojam, tavo lenkėsi, davai greičiau. Visi kažkaip susikaustė. Dadėk. Iš baimės, su maikė va, su šortas, viskas normaliai. Dadėkit, vyrai, dadėkit. Čenka, varėk. Nelengva, jojo. Kad elitas tai matom, nes Čenkus važiuoja. Tai. Kas jeigu ne mes iš tavęs padėjus. Kai čia sulauksim sekančio rato, nes kažkaip nekarštoka čia. Bet palaukiam, pasiaukosim. Matome, atvingioja mūsų sportininkai. Antroji numeriu, man atrodo, važiuoja Vandernantas Lašinis. Važiuojam, šaunoriai, gerai važiuojat. Gerai. Svarbu, neišliekit nei vienas. Čia galimai gali būti ir griūčių visokiausia. Važiuojam. Kur Vanderčenkus? Nematom Vanderčenkaus dar. Go, šnelė, važiuojam. Davai. Labai gerai. Viskas, tikslas padarytas.